Lietuvos verslininkai, greičiau lėkit čia. Šnapsiukas. Tik tai 2 eurai kainuoja. Įsivaizduojat? Čia ne pas kažkokią bobutę. O va, parduotuvėje. Ant lentynos sudėta. Va, geriausias romas, viskis. Po 2 euriukus. Įsivaizduojat? Mua. O šampanas? Dar ir šampanas kiek? 68. Tai euriuko nekainuoja. O Jėzau. Nenoriu vardo sakyti, kas šampaną mėgsta. Lekiam į Filipinus mergaitės šampaną ragauti. Hello. Morning. Good morning. Ką? YouTube канал Арiola. Ariola, please subscribe. Okay? Atėjom į pigesnį centrą. Pasistatė mašiną apačioj. Žiūrėsim, kas čia pigesniam centre. Čia matau jau baldų yra. Skirta vietiniam, o ne turistam. Pažiūrėsim kainų skirtumą. Čia mums rekomendavo viešbutyje administratorė. O, kiek baldų. Man tai baldai įdomu. Einam, pafilmuojam truputėlį baldus. O, fotai. Pažiūrim šito kampo kainą kokia. Beveik 8000. O čia 7. Tai mūsų pinigais 100 eurų. Staliuko kaina. Ai, staliuko. Taip, taip. O baldai Baldai 33 000. Tai padalinti iš 70, tai kiek čia bus, nežinau. Va, žiūrėk, kokia kėdė. Faina. Va, laukia, nori pirkti. Žiūrėk, kokia jinai faina. Faina, pirkam. Ką? gerai perku. Pirki? Perkam. O kaip tu jį... O tai tu lėktuvė sėdėsi joj? Jo, čia bus biznio klasė. Kiek kainuoja? 18 000. Tai 300 eurų. Brangoka, bet už tai labai faina. Nu, turbūt ir ilgamžė. 3x7, 21 000, tai 300. O čia 18, tai 200. Beveik 300. Tai labai gerai. Man patiko. Čia, Reikės pagaminto. čia, žinai, pas mus vaikam arkliukai tokie yra. Atsisėda ant arkliuko ir sukas. Nu, gerai. Kas dar patinka? O kokie gražūs baldai. Eik išbandyk šituos. Perkam šituos. Įlysiamoje pusėje yra vietos. Prasistum. Kokie šitie gražūs raudoni. Dabar akcija, tai 30 500. Jo. Bet kaip tau tinka prie raudonos suknelės. Tau jie gražus kuo? Nežinau, man kažkodėl jie gražūs. Jau kaip mediniai tikro medžio, tai labai jau ir gražu. Skirti. Ne, tai čia pavėsinė. Į pavėsinę skirta. O,
Ką mes dar matom? Mes matom irgi tokius va įdomius fotelius. Ateik išbandyk. Labai geri. Labai geri foteliai. Kaina? O, kaip patogu. Irgi turi sufo. Jo. Čia sufokės geras. O, kaina 20 tūkstantėlių. Tai čia jau 300 šitas fotelis euriukų. Oi, Aha. Ir jis dar yra ta rankena paspaus išties kojas. Aha. jau. Pažiūrėk, jisai ir šitas va. Jo. Labai. Šitas pigesnis. Matytė. Čia mediena labai graži. Toks rūšis tokia medienos. Nežinau, bet gal čia tikas koks ar... O gal ir ne tikas. Reik paklausti. Gražių baltų. Aukštas stalas. 19 tūkstančių. Jau komplektukas beveik 300 eurų. Čia va labai graži mintis. Medinės kojos. Stiklas. Labai patinka man toksai. O, juodas stiklas kaip gerai atrodo. Komplektukas šiek tiek virš 300. Beveik 400 eurais. Čia sakiau. Rice very expensive, Vietnam very cheap. Because the other fruit is it's import from other country. Yes. Also the chili is very expensive. Also chili. Yes. Per kilo of chili is around 1,200 pesos. Yeah. I don't know. Philippines very expensive. Yes. Very good people. Это yeah. va, Oh. čia yra import. Yes. Thank you. Thank Thank you, you. sir. Well, Mm. you can visit here. Okay. No, cheap. Street food Yes, cheap. yes. Yes. Very good. It's like mga Yes. lumpia and other basta street food. Yeah, it's a lot. Yes. It's okay. Yeah. No problem. Very Yes. good. Боже, gerai. Thank you. O, koks jis staliukas. Kojytė šiek tiek parėstos ir jau gražiau. Nu, labai graži lova. Vaikams pasižiūrėk kokia graži. Tai sakė, 300 euriukų. tiems filipiniečiams yra labai brangu. Jo. Bet va šita man tai tokia kultūringa, graži. Matai, lentos mediena man tokia patinka, tokia spalva patinka. Čia stipri mediena. Kėdžių kaina kaip ir pas mus, sakyčiau. O gal ne. Tokios medinės kėdės pas mus apie 200 eurų gali būti.
sakyčiau, netgi tarp 150 ir 100. O čia kaina apie 60 eurų. Čia su paminkštinimu viską. Ir su šitą muslytę. Gražia. Bet vienintelė, kiek čia pamačiau, mūsų nėra. Kainos skirtumas 1650. O? Brangiai parduotuvėje kainuoja 20 000. O čia 2000. Tai jau mums tinka tokia kaina. Tai pati didžiausia reikia Tai čia. šitas pats didžiausias. Tik tau kuris labiau patinka? Nežinau, kurį pirkt. Patarkit, ar čia vienodi. Pažiūrėk, sukiojusi į visas pusės. Nu, kad Lauk dar va taip va. Gerai. Negaliu neparodyti, nes aš daug susidūręs, tai mašinos pultelį reikia pirkti tokias batareikutės. Čia 5 vienetai, kainuoja 25 pesai, kai 70 pesų yra euras. Tai gaunasi, kad 30 euro centų grubiai skaičiuojam. Radija. Su prožektorium. Su O prožektorium. tau prie suknelės tinka? Gal šitą perkam šitą radiją? Mikrofonas sveria, pažiūrėjau, laidas storas. Čia su laidu yra, ne bluetoothinis. 6 eurai. 6 eurai. Radija pasikraunas iš saulės baterijų. Saulės baterijom kaina, šitos radijas. 550. Jo, apie 6-7 eurai. Už šitą radiją. Kas dar čia įdomaus? Rodom žiūrovam, žiūrim. Jo, mikrofonai po 6 eurus. Čia matau mikrofonas jau 3000 tai, bet čia jau yra su siųstuvu turbūt tas Bluetooth sistema. Tai aš matau, kad čia jau 45 eurai kažkur tai už visą šitą poką. O čia jau toksai didelis. Čia yra 1298. Tai čia irgi su siųstuvu, imtuvu. Nebrangiai, čia labai nebrangiai. Šitie va brangiau daug. Čia 3000, čia 1200. Basavykai. Taip suprantu, jie kažkokie tai 1150. Sūnus sakė, kad šitos laidus turistai nulaužė. Tai čia va jų kaina yra 40 euro centų. Tokie laidukai.
reikės nupirkti, kad turistai nebijotų laužyti. Gali drąsiai važiuoti turistai į Vila Rijola ir laužyti laidus. Laidų pripirksiu visą čemodaną. Taip, dabar ką mes čia turim? Lemputės. Jo, lemputės. Čia va 100 pesų. Šiek tiek virš euriuko. Ką gero pamatei? Kažkoks atbaidytuvas, matai, vabalų musių. O, Insect killer. vešim šitą. Killeris. Killerį. Bet tai ką, kaip jisai gali veikti? Nu, jisai pritraukia ten įlenda musę ir žūsta. Į smalsu, ten šviečia, šilta, gera. O kai pakliūna, pereina tokią ribą. Trak, tik tai elektrą ir suvalgo. Nu, nežinau, 4 vietų prailgintuvas. Tai jo kaina yra 189, tai iš 70. Nu, tai 3 eurų nesudaro. Jeigu 3x7 21 būtų 210 3 eurai, tai čia mažiau negu 3 eurai. Einam toliau, žiūrim, kas čia gero. O, svarstyklių. Jau laikas mums būtų svertis tiek dienų čia atgyvenus. Maistui čia. Ai, tai maistui, kad mažiau valgytum, arba daugiau. Taip, 725. O kiek čia? Jie sveria iki 15 kg. Pesai. Nepasakiau, kad pesai. 725 pesai. Čia 450 pesų. Tai va šitos va svarstyklės. Čia turbūt užblokuota, kad nemaigytų tokie kaip aš. Tai noriu pasakyti, kad šitos svarstyklių kaina yra apie 6 eurai. Labai gražios. Tokios norėčiau nusipirkti. Bet į čemodaną vežt, nu... Ir tokios smagios namuose, ką nors pasvert, va. Aišku, mes turime elektroninės, bet šitas kažkodėl man labiau prie širdies. Ateik. Dar ką pamatei gero? Ką pamatei? Nu va, ir vestuvinių yra, ir Kulniukai į kokie. šokius eit. Kokios jų kainos. Kultūrkė dabar gaila, kad nedirba. Labai tiktų tokie į šokius. Žiūrėk, 550. Nu va, 6 euriukai. Mūsų pinigais nebrangiai, o čia brangu. Čia jeigu pašalpos pensininkas gauna 1000. Ne pašalpos, o Socialinė išmoka. socialinė išmoka. O parduotuvėje mes jau tokioj ale geresniai parduotuvėje nusipirkom vištų krūtinėlės. Jau 3 gabaliukus, labai mažus, svėrė ten 300 gramų iš viso. Sumokėjom apie 300 kažkas tai, ne? Pesų. Nu, jo. Tai va, tai vieną kartą pavalgęs. 3 kartus per mėnesį gali nusipirkti krūtinėlės. Ai, bet va jau kėdai 1700. Tai kėdai čia, žiūrėk, su skylėm. Čia kaip tas mūsų Seimo narys šokinėdamas. Panašiai va. Gali šokinėti ant su šitais kėdais. O tas filmuok, ne mano kojų spalva. Jo, kaip išimt dabar komentarų iš bazų. Bet žiūrėk, kaip tau tinka tokie. Tokie lapsai gražūs. Labai patogus. Labai kaip nusipirkt. Pas mus daug. Taip. O kaip man šitie tinka? Čia ne
tavo išmera, čia moteriškas skyrius, Arūnai. O tai man tinka, moteriškai. O atrodė, kad didelį. Luknytė. Patriciukui. Patriciukui čia 200 kainuoja. Patriciukui čia jau pirmos komunijos. O 203 euriukai. 3 euriukai. Tu nupirksi? Ką? Kojytės nugriauš. O kam jiem griauti? Lėkštė. O, čia jau 4 euriukai. Tikrai. Tam gal. Nu, dar turim laiko, pasakys, jeigu nori, nupirksim. Išmera, pasižinok. Tai imk ant išaugimo. Kaip visada būdavo tėvukai perka. Einam, jie tamposi turbūt. Einam žiūrėt vyriškus pamačiau. O, vyriški Lūkniai pirksi? Tai tada visiems anūkam reikia, ne tik lūkniai. Tai patikslinsi dydžius, sizes ir atvažiuosim iki tavo. Nusifotografuok telefonu šitos patalkos. 25. Jo, pasiimsim metrą. Tegul išmatuoja su pagaliuku kojas, kaip būdavo pas mus matuoja. Pagaliuką atsiūs greitai. Čia pridėsim pagaliuką ir matysim. Viskas padaroma. O čia berniukiški batukai. Čia moteriai tinka tokie galbūt. Ir Adomai tokie gali tikti. O Dominykui didesnių reikia žiūrėti, jau tokių turbūt. Jau čia 1700, bet irgi gerai kaina. Kojinyčių. Va, trumpų kojinyčių. Taip, šitą kojinytės kainuoja 15. Tai 15. 30, dar 60 ir dar. Tai penktoji dalis euro. Eurą iš 5 20 centų. 20 euro centų kainuoja va tokios kojinytės. 20 euro centų. Medvilnė viskas puikiausiai. Spalvų yra čia visokiausių. Kokių tik tai nori. Nu va, žieminių. Ne žieminių, šiek žiemos nebūna. Darbinių. Darbinių batų, nes va. Kietas toksai gali nukrist kas nors. Koksai kirvis ir nieko. Ką gero? Žiūrėjau, gal Adomas sumokėjo. Irgi nusiųsiu, žiūrėk. O. Žiauriai fainam. Nu
labai rimti tokie. Rimti jau čia, išeigai. Kokie prikoliai. Labai. Nu, sėdės kur nors eit. Į Akropolį. Turi darželį, pašustravau. Nori darželį kur nors. O čia galime. O, čia vidutiniaukui sūnui tinka, tiksliai. Jis prie jūros netoli gyvena, tai va jam, kad galėsi vietoj tų tapkių. Bet pažiūrėk, kiek vasarą neskirsi. Ir kiek čia kaina tokių? Tokių kaina, va, beveik 3. Beveik 3 eurai. Brangoki, bet tai ką? Juokauji brangoki, 3 eurai. Vis tiek pagamink, tu viską atvežk, supakuok, padaryk. Tai jau tokie, aš jau madingi. Čia kaip kosmonautiški tokie. Madingi. 240. O čia žiūrėk kaip kėda. Nu, labai smagus. Matei kojinytės po 20 centų. Va. Po 20 centų. Kaip kojinytės, matai? Aha. Leliuką. Noriu parodyti džinsų kainas. 450. Galinti. Firminiai. Tai čia ne eurų 400, o pesų. Tai jeigu būtų 700, tai būtų 10 eurų. Čia yra lygiai 5 eurai už va šitos džinsus naujus. Tai čia ne skudurynas, o parduotuvė. Čia yra nedėvėtos prekės, čia naujos prekės. Va, irgi 6 euriukai, va. Gali 700 padalinti iš 70, oi. 485 padalinti iš 70, tai tada tiksliai žinosim, kiek euriukais mūsų išeina. Tas iš tikrųjų kursas šiek tiek slankioja, ten būna daugiau, būna mažiau, bet aš jau taip skaičiuoju, kad nesimėtyti. Va kelnes 275. Čia irgi va. Čia apie 3 eurus šitas kelnes kainuoja. Bet tai kaip pasiūti už 3 eurus kelnes, tai kiek kainuoja siuvėjai alga, atlyginimas? Centais, nes parduotuvės marža dvigubai dedasi. Tai o kiek medžiaga, kiek šiluma visokia, elektra, šaldymas, šildymas. Siūlai, adatos, prižiūrėti reikia cechus, siuvimo, atlyginimą išmokėti. Siaubas. Ir parduotuvė kainuoja džinsai 3-4 eurai. Būdavo kažkas tai papasakoja iš turistų, kur susitinkam kokiame Egipte. Kokie turistai iš Kazachstano vieni buvo pažįstami pasakoja, kad čia šitose šalyse yra pigu, bet aš netikėjau, kad tai gali būti, kol savo akim nepamačiau. O maikutės. Ja. Maikutė čia labai tokia minkšta. O, 175. Nu tai va, 3 euriukų nekainuoja. Nu tokios maikutės nekainuoja 3 euriukų. Nu tai nežinau, čia tikrai man patinka. Medžiaga minkšta, viskas liuks. Prie kūno tokia norėčiau.
drąsiai. Bet mano čia nėra sais. Nėra mano sais, aš biški berniukas. O yra ir gitarų. Šešta tai brangiai. 1600. Gaivinti su oru ir ventiliatorius 1350. Šitas 850, tai jo, tai jau šitas kainuoja virš 10 eurų. Čia va tokia. Jeigu karšta prie lovos, tai jisai prisisega, niamne daro, niamne. Prisisega ir vėdina. Arba jeigu partnerys kvapą paleidžia kokį blogesnį, tai pravėdina greitai. Yra va ir tokių. Mačiau tokius akumuliatorinius nešiojasi prie ištisai, kai karštas žmonės, tai nešiojasi prie veido laiko. Visur eina su juo, su savim nešiojasi. Kokių bliūdų gražių pamačiau. Vajekis. 239. Nerūdienčio plieno. O toksai. 3 eurai. Siaubas. Pagamink už 3 eurus tokį indą. Didelis. 3 eurai kainuoja, žiūrėk. Pažiūrėk, kaip į pirtį, va, mūsų turistam būtų gerai, čia vantas mirkyt. Oje. O čia šituose gali ir maži vaikai maudytis, nes va. Nematau kainos šito. Labai fainai. Va, nerūdienčio plieno kibiras. Prašau. 345. Nu tai čia šitas kainuoja 5 eurai. Kaip ir daug, nežinau, čia daug ar ne, bet nerūdientis plienas. 345 eurai. Replės. 2 eurai. Šalmas. 1150. Nu tai čia jo kaina kažkur apie 15 gal eurų. Žirklės. Žirklės tos tinkamos, matau, vištai karpyti. Keptai vištai, pavyzdžiui, reikia sukarpyti. Tai jos kainuoja biški mažiau negu 2 eurus. Va, tokių gražių kibirėlių. Jo, 2 euriukai. Už tokį kibirėlį. Aha. Ką iš jos ger? Vaistus, valerijon. Jo, kaip ant panės užpyksti, tai gali va čia maktam. Čia nesprendimas. Tai va.
Opa. Žiūrėkit, euriuko nekainuoja pleškutė. Vis tarp nemaža. Taip. Va čia tai kaina. 2 eurai už tokį litrinį butelį. 2 eurai už tokį litrinį butelį. Dedam pilną čemodaną ir vežam ir tikrai nesiginkit su manim. Imk, laikyk, dedam. Dedam, sakau, ir vežam. O, pasižiūrėk, kaip užrašyta gražiai. 2 eurai, Jolanta, 2 eurai už tokį butelį. O žiūrėk, kaip užrašyta gražiai dar. Nu jo. Kodėl mes metėm gert? Čia irgi 2 eurai, 2 eurai, 2 eurai. O čia šitas brangus jau. Čia šitas, žinai, kiek kainuoja? Šitas 5 eurai. Va. 5 eurai. 0,7. Bet čia 25,8 voltai. Čia kažkoks tai silpnesnis gėrimas. O šitie, kur pigus, kiek jie voltų turi? Nematau. Čia euro nekainuoja, šitas 49,50 euro nekainuoja. Pažiūrėk, gali būti cukrus iš kokoso, Tai gali, jeigu pagaminti. bet nes kaina tai jau labai ženkliai skiriasi. 146, o rudasis cukrus 35. Tai įdomu, koks čia svoris. Jo, 20 euro centų. Yeah. 7 euro centų. Ai ne, 43 tai eurą nekainuoja. 60 centų. Čia euras, o šitas kokas. Tai didelis kokas. Bet dabar čia biškį euriuko. Yra? Tai davai už 3 šitas konservuotų sardinių bankų dėžutės. Euriukas išeina. O, sauskelnės. Euriukas su pokas. Kiek čia jau 15 vienų. Aš atsimenu, iš Norvegijos veždavo, verslą darydavo. Tai kiek jie pirkdavo Norvegijai. Bet atsimenu, kad čia pas mus brangiai parduodavo. O čia 1 euras pokas sauskelnių vaikiškų. O čia jau biškį brangesni. Čia 3 euriukai. Šitos. Čia irgi 3 euriukai. Druska turbūt brangi čia. Nu kaip brangiai, šitas maišelis 19, bet jisai sunkus, jeigu tai paėmus. Jo, pusę kilogramo. Pusę kilogramo šitos druskos. Kainuoja 30 euro centų. Tai nežinau, čia pigu ar ne. O, aliejus. Kukurūzų aliejus. Kukurūzų. 215. 3 euriukai. O palmių aliejus 281. 4 euriukai. Čia turbūt rapsų. 92, bet nežinau, čia rapsas. Bet tai aliejus, jeigu tai paėmus, tai brangus. Pas mus irgi, man atrodo, 3 eurai būna už tokį butelį.
Tai kaip Turbūt tai irgi švaniau. riebalai brangūs. Šitą tai įrašysiu tikrai. Mes čia turim kainą už 50 euro centų, 32 pesai. Ai, va čia yra 25 pesai, tai čia yra 30 euro centų dantų krapštukai. Prisimenu, Kaune pirkau vaistiniai. Pirkau tas krapštukus panašius. Sako, tu ar turi kortelę? Ne, sakau, neturiu, bet ten kaina buvo 7,50 €. Tai kažkokia moteris davė šalia perkantį kortelę, tai buvo, nukrito kaina iki 5 eurų. Mes turim už tokius pačius krapštukus čia kaina 30 euro centų. Tai kokie mes esam kapitalistai iš tikrųjų paėmus. Kokie kultūringai dėžutė nesudėti. 15 rankinukė vežioti. Va, kur naują rankinuką pirkai, tai dabar galėsi sudėti. Žiūrėk, perkam man rūžą, o tau mėlyną. Gerai, po Nepririštum 15. prie manęs. Kaip tai nenorit manęs, kad Nu, tai lyščiau? dantis, tai yra higiena. O tai kai bučiuojasi, tai ką tada? Kaip su higiena tada? O pažiūrėk, čia jau kitas kiekis turbūt. Žiūrėk, kiek čia jų yra 165. Beveik O euras. ten kiek jų vienetų? Tai jau Lietuvoje toksai kiekis kainuotų 70 eurų turbūt, ne 7 eurai, o 70. Kiek čia? Tai imam tą pakopą. Tai galėsim turgelį parduoti paskui. Padalinsim į mažesnius maišelius ir parduosim. Šiek tiek apsipirkom šioje parduotuvėje, į daugiau skirta vietiniams pirkėjams Ir mums Filip- taupantis pinigus. ir lietuviams irgi skirta. Jolantai, kuri Tai va, nusipirkom šiek tiek va maikučių. kad į lagaminą būtų ką dėti. Jo, dar ne... O va, šitą čia mūsų, ne? Taip. Nusipirkom šitą lagaminą. Jeigu kartais oro uoste pamatysit pasikleidusį, tai žinokit, kad šitas mūsų. Ką galim pasakyti apie parduotuvę? Parduotuvė prekės tikrai pakankamai geros kokybės. Mūsų piniginiai yra kainos geros, bet vietinių žmonių čia nėra. Labai nedaug vietinių žmonių čia. Ai, teisingai visi dirba. Gerai, va, televizorius 15 000 padalinam iš 70. Jau nemoku skaičiuoti. Čia dar didesnis televizorius 21 500. Šiek tiek mažesni televizoriai. Va, šitas televizorius, nu jisai pakankamai didelis. 100 eurų kainuoja. Kiek čia jo įstrižainė dabar? 32 coliai. 32 coliai 100 eurų. Ir turbūt jisai ir smartas, viskas čia yra. Nežinau. Taip dabar aš nepasakysiu. Parduotuvė didelė, erdvė. Jo, mums tikrai didelis yra skirtumas. Mes už lagaminą čia sumokėm 10 kartų mažiau negu prestižinėje parduotuvėje matėm už 20 000. Pigiausias buvo 14 000, o čia pats jau kaip ir brangiausias 2900, ne? Kievantą. 2600. Tai jau padalinkim iš 70, žinosim, kiek mūsų lagaminas kainavo. Taip, kad mes esam patenkinti. Dabar pridėsim pilną lagaminą. Mūsų
Turkish Airlines leidžia vežti 30 kg su šituo lagaminu. Tai pirksim viską, lauktuvės visokias ir lauksim skrydžio namučio. Nu ką įvertini parduotuvę šitą? Labai viskas man patiko, o svarbiausia sužinojo pačią geriausią naujieną dėl tavo svorio. Jo, nu man irgi smagu, kad jo, čia gyvenant ne taip norisi ėst. Viskas nauja, viską naujai matai, neužsiciklini prie maisto. Važiuojam visur, ištisai važiuojam, kažką filmuojam. Tai tikrai pasikeitęs yra gyvenimas, labai aš nesigailiu, kad mes žiemoti atvažiavom į šitus karštus kraštus, ne šiltuosius, o karštuosius kraštus galiu pasakyti. Nes čia labai karštas. Parduotuviai tai jo, kondicionavimas. O taip tai ištisai 29, 30, tiek vanduo, tiek... Turbūt drėgmė 90. Jo, ir drėgmė būna labai didelė. Taip, kad nesigailiu. Jau nesigailiu savo padarytų išlaidų. Pakankamai daug mes išlaidų čia turim. Bet pagrindinis dalykas, svoris pajudėjo žemyn. Tai mano pats didžiausias noras dabartinio gyvenimo etapo.